Suknelė yra skirta nuotaikai, kuri nori išsiskirti, norėtų būti originali, norėtų būti kitokia, negu dabar daugelis suknelių yra siūloma. Daugam dar vis atrodo, kad tai yra senamadiška, bet aš noriu sulaužyti tą stereotipą ir įvesti kažką tai naujo, originalaus ir šviežio, tam senam mezginį atrasti kažką tai šviežio, naujo. Dažniausiai klientas vis tiek turi turėti savo viziją. Jinai ateina su savo vizija, mes ją bandome įgyvendinti, koreguoti, eskizuoti ir tada tiesiog renkamas raštas, renkamas dekoracijos ir sukūriamas bendras suknelės įvaizdis, stilius. Jos galbūt tokio populiarumo nepasieks, kaip yra dabar suknelės, kurių yra labai daug, bet kažkokia tai, kaip sakant, kažkokia tai dalį nuotakų, tai tikrai gali būti naujas dalykas to, ko dar nėra. Labai iš tikrųjų yra smagu išgirsti, kai įvertina, tarkime, patinka, va, kažkas kitokio, tobula, buvo net tokių pasakymų, va, tobula, mano svajonių suknelė, tai tą ir bandai tam klientui, tiesiog savo klientei, nuotakai, jai, nu, tiesiog patikti, kad tai tikrai ta suknelė gali būti tavo, sakant, įrankis būti gražiai. Turi tiesiog patikti ir jaustis gerai.